Sveiki, ekspertai live tiesiogiai, laida 2+, aš esu Audrius Nakas, šiandien yra 2024 metų, vasario 16 diena. Su kuo visus ir sveikinu. Ir štai taip atrodo mūsų šios dienos anonsas. Visi laukiame šou įvyko ir vėl visus metus lietuvių lauktas balkonas. Jisai įvyko. Įvyko, bet netgi balkono metu valstybės vadovas, kuris sakė visus metus lauktą kalbą, turėjo paminėti apie įvykį, apie kurį dabar kalba visas pasaulis. Ir tai pakoregavo ir mūsų laidos scenarijų šiek tiek. Be abejo, jūs jau tai žinote, kalėjime Rusijoje numirė Rusijos opozicijos lyderis Aleksejus Navalnas. Jaunas vyras numirė. Na ir aišku, iš karto prasidėjo spėlionės, sakomos versijos, kasgi atsitiko. Ir praktiškai tiek, kiek man teko stebėti šaltinių, visi prieina vieningos išvados. Navalną nužudė Putinas. Ir kelias tokias nuomonės pasižiūrėkime. Beje, savo nuomonę kalbėdamas balkone netiesiogiai šiandien išsakė ir valstybės vadovas. Ir būtent visą valstybės vadovo Landsbergio kalbą mes paklausysime laidos pabaigoje. Ir prieš tą kalbą, aš tikiuosi, prisijungs ir necentro ekspertas Ainis Petkus, jis taip pat išsakys savo nuomonę apie tai, kas atsitiko su Aleksejum Navalnu, savo versiją. Na, o dabar pasiklausykime Jekaterinos Šulman nuomonės. Jekaterina Šulman patvirtino, kalbėdama dideliame kanale Deutsche Welle, kad nėra abejonių, kad būtent Putino rankų darbas yra Navalno mirtis. Jekaterina Šulman yra politikos mokslininkė, kaip tik šiandien, kaip ir daugelis politikos lyderių, dalyvauja Müncheno saugumo konferencijoje. Ten turėtų būti ir mūsų saugumo ekspertė Dovilė Šakalienė. Jekaterina Šulman. Это чудовищно. Я тоже видела эти новости. Насколько я понимаю, президентский пресс-секретарь подтвердил это, значит, это правда. Ну или, по крайней мере, это то, что нам хотят сообщить в качестве официальной версии. Я могу от себя сказать следующее. В прошлый вторник я слышала аудиозапись его голоса с одного из многочисленных судебных заседаний, в которых он участвует. И эта запись была сделана за день до того. Это был голос бодрого, энергичного, здорового человека. Я могу это подтвердить. Это значит, что он был убит. Он был убит для того, чтобы он не мешал проведению выборной кампании. Это то, что лежит на поверхности и чего нельзя не видеть. Это чудовищное преступление. Как Западу на это реагировать? Как реагировать Западу на эти новости? Кому я могу давать? Какие советы? Сделать ничего нельзя? Как можно повлиять на произошедшее? Мертвых не вернешь. Štai tokia politikos mokslininkės Jekaterinos Šulman nuomonė. Putinas nužudė Navalną todėl, kad Putinas bijojo, jog Navalnas kažkaip paveikt gali rinkimus, kurie netrukus bus Rusija, nors visi pripažįsta, kad tie rinkimai yra visiškai formalus, aiškus nugalėtos, tai kaip galėjo pažeisti Navalnas tos rinkimus, nėra aišku, bet galėjo pažeisti ir būtent tai konstatuoja Jekaterina Šulman. Na, mūsų žiniasklaida, aš tik truputėlį prieš pat laidą pasižiūrėjau, tai aišku, daugiausia dėmesio tam skyrė. Cituojama Zelenskis, akivaizdu, kad už Navalno mirties stovi Putinas. Asmeniškai Navalną pažinojęs Konstantinovas, net nebejoju, kad jisai buvo nužudytas, Konstantinovas taip galvoja. Na, Lietuvos diplomatijos Gabrielius Landsbergis, vadovas. Vakarai privalo sankcionuoti tuos, kurie prisidėjo prie Navalno likimo. Tai nežinau, kiek dar galima tą Rusiją sankcionuoti, sako, ten 18 tūkstančių sankcijų, bet aišku, gali būti ir 20, ir 30 tūkstančių. Čia reiktų pritarti mūsų diplomatijos vadovui. Baltieji rūmai, jei Navalno mirtis pasitvirtintų, tai būtų baisi tragedija. Na,
čia jau turbūt pasitvirtino, čia tai formalumas liko. NATO vadovas: Rusija turi atsakyti į rimtus klausimus dėl Navalno mirties. Taip sako NATO sekretorius. Na, abejoju, ar atsakinės Kremlius į tos klausimus, kurie iškylė, ar neatsakinės, aš tikrai nežinau. Manau, kad niekas į jokius klausimus neatsakys, o štai pavyzdžiui, Jungtinių Amerikos valstijų viceprezidentė Kamala Harris, kuri taip pat dalyvauja Müncheno saugumo konferencijoje, jinai prieš sakydama savo kalbą taip pat patvirtino, kad dėl Navalno nužudimo be abejo yra atsakingas Kremlius. Прежде чем я начну свое выступление, я хочу сказать, что мы только что получили сообщение о том, что в России скончался Алексей Навальный. Это, конечно, ужасные новости. Мы пока еще не подтвердили эти новости. Я мысленно с его родными и близкими, в частности, с его супругой Юлией, которая здесь сейчас находится. Если эти сообщения подтвердятся, это будет еще одним доказательством российской жестокости. Что бы ни говорили, Россия несет ответственность за эту гибель. Sunku pasiginčyti, bet iš kitos pusės mane stebina tas truputėlį vakariečių, vakarais aš laikau ir Lietuvos politikos elitą. Nu, jos nustebina tas žiaurumas Putino, Kremliaus. Aš nesuprantu, kiek galima stebėtis. Tūkstančiai, šimtais tūkstančių žudo, greuna miestus, naikina visą civilinę infrastruktūrą ir dabar vėl mirtis ir vėl stebėsi. Nu, stebėti šia tikrai nieko nereikia, reikia atpras nuo to stebėjimosi. Mes žinom, kad turim reikalą su monstru ir praktiškai tiek Jekaterina Šulman, tiek vat, JAF viceprezidentė, tiek ir mes pabaigoje laidos išgirsim ir mūsų valstybės vadovas Vytautas Landsbergis, na, praktiškai konstatavo ir pažiūrėjęs mūsų žiniasklaidą, praktiškai tyrimas yra įvykdytas, o ką ten pasakys Kremlius, nepasakys, tai bala tiesą sakant nematė. Na, kaip jau minėjau, vėliau šiuo klausimu šiek tiek pasisakys ir Necentro ekspertas Ainis Petkus. Dabar socialinė reklama ir truputėlė apie Ukrainą. Але Господь був з нами. Turbūt nedaugelis pasakytų, kiek metų, kiek laiko Ukraina ruošiasi dabartiniam karui su Rusija. Na, spėkit. Na, kai kas pasakys, na, keletą metų, kiti pasakys gal 10 metų, kada Maidanas įvyko prieš 10 metų, gal jau nuo tada ruošiasi, o gal dar anksčiau, o gal prieš 20 metų pradėjo ruoštis. O gal pradėjo ruoštis tada, kai sugriubo Tarybų sąjunga ir Ukraina tapo nepriklausoma valstybė, vat nuo tada Ukraina ir pradėjo ruoštis karui. Taip, gali būti ir tokių nuomonių. Bet vis tik tai yra labai netikslios žinios. Ir dabar aš tiesiog jums parodysiu ir jūs nuo dabar žinosite, kiek laiko iš tikrųjų šiam dabartiniam karui rengiasi Ukraina. Ir tai atskleidė trečiasis Ukrainos prezidentas Viktoras Juščenka. Pasiklausykim. Сегодня говорим с третьим президентом Украины Виктором Ющенко. Брак часу. Я разумею, что обов'язки у нас зараз дуже багато у кожного. Я понимаю, что обязанностей у нас сейчас очень много у каждого. Что бы ты ни делал, у тебя мысли о фронте, о наших парнях, о наших девушках и о том, как приблизить День Победы. Мы боремся сегодня за мечты, которые были у наших прадедов, дедов, а не только у поколений сегодняшних. И потому на самом деле это великое победоносное сражение, к которому мы готовились добрых 300-350 лет. Добрых 300-350 років. Thank you. Taigi dabar visi žinosit, kad karui Ukraina ruošiasi rimtai jau 300, o gal net 350 metų. Pasiruošimas ilgas, todėl tas karas toks ir žiaurus, rimtai pasiruošta, rimti veiksmai. Na kągi, prieš sugrįžtant prie Navalno temos, o po to vėliau žiūrint balkoną, aš noriu mano požiūrį tokį įdomų palyginimą pateikti dabar.
Ar jūs žinote, gerbiami ekspertai ir žiūrovai, kad didžioji dalis Lietuvos gyventojų, tą liūdį apklausą, pasisako lygiai taip pat, kaip ir Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas, už Baideną, o ne už Trumpą. Tiesiog paaiškėjo, kad didžiosios dalies nuomonė yra lygiai tokia pati Lietuvoje kaip Putino nuomonė, žvelgiant į Jungtinės valstijas ir kalbant apie galimą lyderį – Trumpą ar Baideną. Tiek Putinas, tiek Lietuvos žmonės sako, ne, geriau Baidenas, tik ne Trumpas. Pasiklausykim Lietuvos gyventojų nuomonės, tiksliau pasižiūrėkim. NATO aljansų ir mūsų saugumui reikštų Donaldo Trumpo tapimas Jungtinių valstijų prezidentu ir būtinai dalyvaukite mūsų apklausoje portale LRT.lt po laidos langu. Apklausos klausimas skamba štai taip. Jei būtumėte amerikietis, už ką balsuotumėte Jungtinių valstijų prezidento rinkimuose? Ten buvo apklausos pradžia, aš po to pasižiūrėjau rezultatus, tai 52% pasisako už Baideną, 18% pasisako už Trumpą, nu, 30 nei tas nepatinka, galbūt kažkokį kitą pasirinktų. Tai galiu tik pasakyti, kad Putinas lygiai taip pat, kaip ir dauguma apklaustųjų Lietuvoje, pasisako už Baideną. Ir štai Putino argumentai. Kodėl jis už Baideną? Čia jis atsakė į klausimą iš karto po to, po savo komentaro apie interviu su Takeriu Karlsonu. Apie tai mes pakalbėsim kiek vėliau, galbūt kitą dieną. Вопрос, который был 4 года назад, и сейчас, получается, снова становится актуальным. Для нас кто лучше, Байден или Трамп? Байден. Он человек более опытный, он прогнозируемый, он политик старой формации. Но мы будем работать с любым лидером США, которому окажут доверие американский народ. Štai kaip kartais sutampa pozicijos Lietuvos žmonių ir Putino. Ir netrukus prieš suteikiant žodį Ainiui Petkui, aš noriu pateikti Putino atsakymą apie Joe Bideną. Žinot, vakaruose labai dažnai juokiamasi ir tyčiojamasi iš Jungtinių Amerikos valstijų prezidento. Kad jis ten kažką pamiršo, kažkur ne į tą pusę nuėjo, kažkur į kažką atsitrenkė. Tai pažiūrėkim, kaip į tokį klausimą apie Baideną atsakė Rusijos vadovas. Действующий президент США Байден с каждым днем дает все больше и больше поводов для всего мира обсуждать состояние его здоровья. Это президент одной из крупнейших ядерных держав, а при этом мы все фактически в ежедневном режиме наблюдаем, ну, мягко говоря, крайне специфические кадры. Вы когда это все видите и слышите, о чем думаете? Я думаю о том, что США набирает обороты внутриполитическая кампания, предвыборная кампания. Она приобретает все более и более такие острые формы. И нам некорректно, на мой взгляд, вмешиваться в этот процесс. Ну, послушайте, я когда встречался с Байденом в Швейцарии, это было, правда, несколько лет назад, 3 года, да? Ну, и тогда уже говорили о том, что он недееспособный. Ничего подобного я не увидел. Ну да, он подглядывал свою бумажку, я, честно говоря, подглядывал свою, ничего такого нет. Но то, что он где-то, выходя из вертолета, ударился там, головой этот вертолет. Но кто у нас не ударялся где-нибудь головой? Пусть первый бросит в него камень. Вообще это, на мой взгляд, я не врач. И не считаю себя вправе давать какие-то комментарии на этот счет. Мы должны смотреть не на это. Мы должны смотреть на политическую позицию. Я считаю, что позиция сегодняшней администрации в высшей степени вредна и ошибочна. И я в свое время президенту Байдену об этом говорил. Štai tokia nuomonė. Jis sako, я не врач, aš не gydytojas. O aš jam tada atsakysiu, а ты убийца?
Tai ne vyračiai, tai ubica. Tu ne gydytojas, bet tu žudikas. Ir apie tai mes netrukus pasišnekėsim su Ainiu Petku. Iš kitos pusės gana diplomatiškai, aš taip galvoju, atsakė. Vakaruose iš Baideno juokės ir tyčiuėsi, būtent vakaruose. O čia, žiūrėkit, va taip atsako tas, kuris pirmiausia turėtų pasijuokti ir pasityčiot. Nu, keistas dalykas. Gerai, prijunkim, matau, jau yra Ainis. Pasitikrinam, ar yra garsas. Sveikas, Ainė. Alio, alio. Taip, laba diena, laba diena. Viskas puikiai girdisi. Puikiai girdisi. Tai tu viską girdėjai, ja. Būt pradžia ir esminis klausimas, kai nukrypstant, yra apie tą įvykį dabar, apie kurį visi kalba, tai Navalino mirtis kalėjime. Aš labai iš kitos pusės grįšiu pagal tai, kaip sakė, ką tą sakė Putinas. Pirmiausia, Putinas yra teisus. To, kad jis pasakė, kad aš negydytojas. Aš paneigsiu savo nuomonį, išsakysiu, kad jis gydytojas. Buvo COVID-as, atsimeni, visada prasidėjo kariniai veiksmai Ukrainai. Jis išgydė visus nuo COVID-o vienu ipu. Taip, kad aš manau, kad jis gydytojas puikus. Antras momentas, jo, antras momentas dėl Baideno. Jis puikiai pasakė, nu kas, kuris iš mūsų kada neatsimušęs kažkur galvos. Nu visi gi atsimušę. Bet kai pasakė, meskit į jį akmenį. Į Baideną. Labai puikus pasakymas. Taigi, pasityčiamas yra daugiau, negu galima įsivaizduoti, bet aš noriu atsakyti, kai tas, kuris reikia dabar, kad reikia už Baideną balsuoti, o Trumpas yra pavojus demokratijai, tai aš noriu pasakyti, kas pas mus taip labiausiai reikia. Tai yra užsienio reikalų ministras Landsbergis, Pavilionis, ten kaip ten ta mergina su didelė krūtinė už Lietuvą, kaip ten jas pavardėms pamirštų. Kuri užsustoja už visus. Nu, Audriu, priminti. Blinkevičiūtė? Ar ši... Ne. Pavilionio draugė gera. Nu, tokia yra iš... Šakalienė? Šakalienė, jo, šakalienė. Jo, netinka, bet tai svarbu. Esmė, turėtų būti ne šakalienė, o rastienė. Kokia jinai didelė rankėk Lietuva ant jos paremta. Taigi, va, šitoj vietoj, aš noriu pasakyti, žiūrėkit, jie visi už Baideną ir Putinas už Baideną. Ar nėra užslėpta agentūra? Šakalienė, Landsbergis ir Pavilionis Putino. Vat aš labai apie tai pradėsiu tyrimą. Vat, o toliau apie, grįžtant apie tai, kad, kaip pasakė Juščenka, kad 350 metų Ukraina ruošiasi iš tam senolių išminčių karui prieš Rusiją. Genijai, mažai aš pasakysiu tik tais. Lietuva nuo 1410 metų. Ruošiasi šitam mūšiui. Ten tu neteisus, aš priverstas pataisyti tave. Lietuva karui su Rusija ruošiasi nuo 1009 metų ir mes šventėm tūkstantmetį neseniai. Nuo tada. Vat, ačiū, kad pataisai, čia tu dar giliau pažiūrėjai šaknį, bet aš kodėl Žalgirį paminėjau. O atsimeni, kaip Žalgiris mūsų krepšininkai kovės ištisai, atsimeni? SSSR laikais įrodinėjami, va, kur didvyriai. Na, aš sakau, mano data yra 1410, tu dar giliau pažvelgiai. Nu, tu gilesnis ekspertas. Taigi, toliau žiūrim į Navalną. Man yra kas įdomu, kad dar tik išėjo žinutė, o jau mūsų senolis su išminties šaltinis, jau žinojo, buvo parašytas tekstas. Ką reikia pasakyti apie jo mirtį. Ten klonai buvo surikiuoti verkis. Tu neteisus. Jisai gavo pranešimą ir iš tikrųjų jam tekstas nebuvo to klausimų parašytas. Aš manau, kad jis gavo ir ten keli savo žodžius pasakė prieš. Tai tiesiog čia pranešti operatyviai galima. Tai čia eiktų savo kaip operatyviai ant balkonėlio pranešimai vyksta. Ne pagal tekstą jie atidirbti. Ir tie klonai, kurie prieš kamerą verkė, tai irgi buvo visiškai spontaniškas verksnimas ir bet už jį. Ir ta pati Kamala Harris, visi pasaulyje išėjo pasisakyti per valandą ir pasmerkti ir pasakyti, kad Putinas žudikas. Aš noriu pasakyti, kad režisūra yra daugiau kaip baisti, o tai, kad visas tas vadinamas kapitalistis pasaulis liberalusis. Ir redaguoti tekstai apie tai, o va čia yra realiai baisu. O tai, kad tie, kas tarnauja tam liberaliam pasauliu, yra visi pasmerkti, nu mes šitą žinom, tai užrašas ant tavo puslapio puikus. Perkai, kaip jūs sunku. O dabar drebėkit, kadangi baisu. Po to aš šoku į vadinamosius, kaip ten tas, ką pasakys, kaip tu sakai, Rusija dėl Navalno tyrimo, kam tai įdomu, kaip buvo su Navičioku, kaip buvo su Buča,
yra pasmerkimas, dabar reiks, kadangi reikia Takerį Karlsoną perspjauti. Esmė yra tame, kad šį dieną, šiandien ar rytoj yra ten Miunchene saugumo konferencija. Kam tai padaryti, pasakyčiau? Žiūrėkite, tu įvažiuoji kažkokias, į kažkokias mobiliojo duobės, nes kartais prapuola tekstas. Atsiprašau, bandau jau link prie miesto, manau, kad bus dabar geriau. Ir aš noriu pasakyti, Miuncheno konferencija ir vis daugiau politikų pasisako už bandymą kalbėtis, derėtis ar kažkaip rasti bendrą sąsają su Rusija. Šitas dabar nužudimas Navalno reikalingas Europai ir visiems kitiems, kam už, kad užkardinti šituos bandymus kalbėtis su Rusija ir atrasti santykius. Jūs suprantat, kad Miuncheno konferencija visur kitur dabar kliks tik į vieną pusę, daugiau ginklų ir visa kita. Nu, ką aš galiu pasakyti, nu šaunuoliai, aš už tai labai džiaugsmingas ir džiugus. Taip, kad visi šiai dienai galai eina į vakarus, nu ir tebu ne. Bet aš kitą, matau, žinokit, labai didelę, kaip pasakyti, ką sakė Šakalienė su šito Pavilioniu, kad Trumpas grėsmė yra demokratiniam pasauliui, ir jie sako, kad Putinas grėsmė demokratiniam pasaulyje. Jeigu neteisingai susidėlios rinkimai Lietuvoje, tai reiškia Nausėda, yra irgi ne pagal juos, tai reiškia grėsmė demokratiniam pasauliui. Už tai pas mus kas, brangusis Audriau, dabar sėdi kalėjime? Paleckis. Paleckis, saugokit visi Paleckį, nes jis yra grėsmė, pirma grėsmė Nausėdai, nes Nausėda yra, kaip čia pasakyti, vat, grėsmė demokratiniam pasauliui. Taip kad palaikykit visi Paleckį. Nu, čia ir išvedžioja. Aš dabar tada pasinaudodamas progą pasakysiu savo nuomonę, ką aš galvoju, nes aš žinau tik tiek, kiek visi žino vat, per tą valandą, kas atsitiko ir stebint reakciją. Variantai yra du. Vienas variantas, kad žmogus mirė savo mirtimi. Juk savo mirtimi miršta daug žmonių ir netikėtai, ir jaunų. Štai pavyzdžiui, Bronislavas Lubys Druskininkose, tvirtas vyras, važiavo ir numirė savo mirtimi. Yra ir jaunesnių žmonių, kurie miršta savo mirtimi. Atsiminkim vat, šitą pavyzdžiui, Donski, jaunas buvo, irgi numirė ten lėktuvė, ar kur aš neprisimenu. Yra vienas variantas. Bet kitas variantas yra, kad jisai buvo nužudytas. Tada labai paprastas klausimas. Kam reikalingas toks nužudimas tokiu metu, vat, prieš rinkimus ir taip toliau? Ar Kremlius ir vėl pasielgia visiškai idiotiškai, vat, kaip jie tūs minėjai, Navičiokas, ten po to Būčia, po to tenai galima prisiminti Nord Stream 2 susprogdinimą, vat, idiotišką kvailą. Nepamiršk niekada Epšteino. Nu, Epšteinas jis pats pasikorė. Taip, kad šitoj vietoj stebint reakciją, man irgi tą pirminę reakciją stebint ir netgi tiesiog frazės, kai kur aš labai nemažai šaltinių dabar permečiau, tiesiog sutampa. Vat kaip ir pradžioj, tu nebuvai prisijungęs, Jekaterina Šulman, jinai patvirtino, kad tikrai nužudytas ir kad čia jau visiškai aišku kieno darbas. Šulman yra vienu metu ekspertė medicinos, jinai stovėjo žvakutę laikę ir kaip tik žinojo, kas tai padarė. Nu, čiagi, taip. Tai va, tai stebėsim visą tą situaciją toliau, nors ką čia stebėt, kaip Šulman pasakė, jau Audriau, iš numirusių jau nieko nebeprikelsi, taip kad uždaryti. Už tai saugokit Paleckį, jisai gyvas. Taip, tai gerai, Aini, ačiū, o mes dabar netrukus klausysimės balkono. Taip, čia buvo Ainis ir dabar mes klausysimės balkono, bet prieš pasiklausant balkono, aš noriu pateikti vieną atsakymą, kuris jau yra įdėtas į ekspertai EU. Vakar valstybės vadovas Vytautas Landsbergis atsakinėjo į valstybinio transliuotojo žurnalistės klausimus. Ir klausimas buvo labai aštrus. Kas bus, kai susidurs Trumpo ir Putino fašizmas? Labai labai aštrus klausimas ir prieš balkoną būtent aš siūlau pasiklausyti atsakymą. Sakėte, kad 1940-ieji nėra labai tolimoje praeityje. Ar jūs matote ženklų, kad pasaulis vėl gali būti padalintas? Pasaulis yra padalintas. Tik tai klausimas, ar jis eis į susinaikinimą, ar dar kaip nors išvengs tokios katastrofos, kuri yra gana reali.
Sakot, kad tik laiko klausimas, kada susidurs Trumpo ir Putino fašizmai. Kaip pasaulis atrodytų tada? Nu, jis atrodytų ryštingai. Arba būtų susinaikins, arba vienas sunaikins antrą. Tai čia trečių variantų nėra. Žinoma, jiems susinaikinant arba vienam kitą sunaikinant yra dar trečias. Tai tas trečias laukia ramiai. Jūs kalbate apie Kiniją. Taip, Kinija mano, kad ji yra pati didžiausia. Nu, dabar paaiškėjo, kad ji gal ir nėra pati didžiausia. Bet ji vis dar įsitikinus nuo amžių, čia tokia mitologija. Taip kaip Rusijos mitologija visada buvo, kad ji yra pati didžiausia savo žemėmis užgrobtomis teritorijomis, tai jau ir viskas. Tai galbūt ir tikriausiai nuo tūkstančių metų Kinija įsitikinus, kad ji pati didžiausia žmonių skaičium. Ir tuo viskas pasakyta. O iš tikrųjų to nepasakyta. Nes ko tu ten turi milijardus? Ar žmonių, kurie kūrė kokį nors gėrį, ar vabalų, kurių tiesiog labai daug? Jūs girdėjot, ką pasakė valstybės vadovas? Jūs turbūt labiau atkreipia dėmesį į pradžią, ką jisai sakė. O kai pradžia viskas aišku, bet ką pabaigoj pasakė? Kinija atrodo, kad jų labai daug žmonių. Bet, pasak mūsų valstybės vadovo Landsbergio, ten ne žmonės, ten vabalai. Kiniečiai, tokie mažiukai, vabaliukai laksto. Yra šiek tiek žmonių, bet dauguma kinų yra vabalai, pasak mūsų valstybės vadovo. Gerai, pasižiūrėkim balkoną be komentarų. Ši diena yra balkono diena. Aš tikiuosi, visada ir išliks balkono diena. Aš su jumis atsisveikinu, pasimatysim arba per apklausų modulį, arba jau tik tai kitą savaitę. Visiems gero, labai gero savaitgalio ir gerų įspūdžių iš balkono, kurie dar nematė balkono. Iki. Žodį tars pirmasis nepriklausomos Lietuvos vadovas, profesorius Vytautas Landsbergis. Piliečiai, pilėnai, sveikinu jūs garbingoje istorinėje susitikimų vietoje, kol dar susitinkame. Džiaugiuosi jūsų solidarumu, dėmesiu nepriklausomos Lietuvos praeičiai ir ateities vilčiai. Sveikinu ir visus, kurie mus girdi šiandien. Gerai, kad nėra tų, kurie norėdavo, kad niekas nieko negirdėtų. Žiūrėkite. Ir vis dėlto norėjau sveikinti, norėjau pasidalinti mintimis, kurios susikaupė iki vakar dienos. Ir turiu pasidalyti žiaurią reikšmingą žinią, kuri atėjo telefonu man važiuojant čia į šitą susitikimą. Tolimoj žmogėdrų šalyje, jos katorgų kankinystėje, visai neseniai, gal prieš pusvalandį ar valandą, mirė Aleksejus Navalnas. Tai žiauri ir reikšminga žinia. Mes galėtumėm minutę nutilti, prisimindami visas Putino tironijos aukas. Ir štai ši yra
paskutinė sąraše, dėja dar ne paskutinė, būsimame sąraše. Pagerbkime. Tai reiškia daugiau ką. Ne tik vieno žmogaus mirtį. Tai reiškia, kad tironija nebepuoselėja atsarginio varianto. Kas turės būti po Putino. Kokia nors nauja perestroika, kur galbūt Navalnas, gal ir jam taip sakė, kai jį viliojo grįžti į Rusiją, dar bus reikalingas. Tą variantą jie atmetė. Lieka tik tai kraujas, tik tai mirtis. Arba, arba. Arba gyvenimas, arba mirtis, arba laisvė, arba vergija. Tai ir mums, bet ne tik mums, čia yra visiems pasaulyje. Na, o šiaip noriu pasidalyti mintimis, gal įžvalgomis apie tai, kas mūsų apskritai laukia. Galvoti yra prasminga. Putino karų epocha, kai jie plinta Afrikoje ir įtakoja Ameriką, o Azija anksčiau ir vėliau pasiims to viso bordelio iniciatorė Rusija, o ši kvailė klaidingai puola vienintelę savo galimą atramą Europą. Atrodom gyvenantis laimingoje taikos salelėje. Iš ties mūsų dar dronais nebombarduoja, dar neužleido milijonų skėrių. Ar negerai? Galim sau leisti visokias tarpusavio peštynes. Nors jų kaip tik reikėtų vengti. Tegul savo kur nors kariauja pakvaišę našistai. Tegul ginasi jų žudomi Ukrainai, žiūrim lyg iš tolėliau. Gal jie dar kurį laiką apgins mus nuo skėrių. Ir Europoje yra dideliai tolimoje Europoje. Pakankamai daug priekvailių, kurie mano, geriau tegul miršta Ukrainai, o kodėl mums rizikuoti savo patogumais. Bet jeigu Maskvos carai siekia karo, ne taikos, o taip yra, tai karas prieš visokius kitokius jiems yra gyvenimo ir mirties prasmė. Tiesiog po klausimėlio ateis ir atsakymėlis. Vienas jau atėjo. Vakarai nenori išrauti putinizmo. Kaip kadaise rovė ir buvo užsimoję eradikuoti, išrauti hitlerizmą. Ne, putinizmas tegu pabūna. Kaipgi mes be Rusijos? Atsakymas tokiems prietrankoms ateis vienas. Jei ne jūs putinizmą, tai hitlerininkai, putininkai išraus jūs, užvaldys totaliai jungtinės tautas ir išmėtys disidentus nekorektiškuosius, nemandagiosius.
kodėl kandidatai į NATO vadovybę turi gauti Kremliaus pritarimą. Šalin tribaltus. Kas taip komanduoja ir kas leidžia, kad būtų komanduojama. Be to visur, plačiai aplinkui, tad ir Lietuvoje, dyksta ir šungrybiai. Jau nuo Stalino ir Brežnevo laikų skambėjo ruso fašistų giesmės, kad vakarai supuvę ir turės būti sunaikinti. O dabar ir mes Lietuvoje esam vakarai. Tad jeigu nenorim žūti po pasaulio šiukšlių krūvą, nutarkim nežūti, būti. Lietuvos prezidentai ir ministrai, ar galėtumėt susiėmę už rankų stoti į Baltijos kelią? Ne jo misija neįmanoma? Nes jeigu tokia misija neįmanoma, tai nesate grėsmių aukštumoje. Ateikit nors į Pilies gatvę. Čia visiems yra vietos. Prisiminkim, kaip tada buvo. Ir įsteikim Baltijos kelio partiją. Tai šviesiausias mūsų istorijos laikotarpis. Tegu jis tęsiasi. Kartais atrodo, kad tai galima. Kaip tik prieš savaitę mačiau gražią laidą. Gimė tą pačią dieną. Kartais ir jūs matote. Bet prieš savaitę buvo ypatinga laida. Joje mačiau ir savo nuo seno mėgiamą aktorių Remigijų Vilkaitį. Ir keletą gražių moterų, kurios jau mergaitės buvo labai gražios. O dabar dar gražesnė. Prisiminta ten ir tas Lietuvos istorijos puslapis, kai Vilkaitis kūrė duonos valgytojų partiją. Gal atsimenam. Ir ėjo į Lietuvos prezidento rinkimus. Gaila, kad nelaimėjo. Bet šiandien jam reiktų steigti vienas kito valgytojų partiją. Ir gal geriau sektųsi. O štai Lietuvos valgytojų partija yra begalinė. Narių skaičiumi ir kasnį kanda dešimtimis milijonų. Bendru sutarimu, kaip kolūkio valdyboje. Ten geriausia demokratija, aiškino anuomet pirmininkėlis Česlovas. Šią, kurią miniu televizijos laidą, užbaigė graži ir paprasta mintis. Būkim kartu. Pridedu. Dalykimės kiekviena žinia apie gėrio laimėjimus, o ne pikdžiugą ir apkalbą. Kadaise, kai grįždavau iš diplomatinių kelionių, broliai žurnalistai, lyg susitarę su sesėmis,
rūtelę bei ramunėlę, o gal iš to paties raštelio klausdavo: pirmininkė, ką parvežėt Lietuvai? Suprask, savo tai parsivežiai geresnio šiferio. O ką Lietuvai? Nelyginant už portfelį Dainavos iš Maskvos. Po to jau brendom, tobulėjom, radosi pirmininkams naujų klausimų. Ko palinkėtumėt? Gal ir jūs dabar to klausėt? Atsakau paprastai. Noriu, kad Lietuva išliktų. Mat, pilies neliks, jei nebus pilėnų. Norėkim ir darykim. Sėdėti ir norėti kitokios Lietuvos nepakanka. Darom, kad Lietuva išliktų, o Stalinas nupliktų. Ir Leninas galų gale būtų palaidotas. Rastų ramybę. Atšoktų pradžiai su įpadais nuo buvusios kolonijos Ukrainos. Šalin kolonializmą. Žmonijos mokytojas iš Nazareto visiems linkėjo ramybės. Ir Leninui, ir Putinui, ir Trumpui ramybės. Ačiū. O kadangi išėjo gana glaustai, pridėsiu dar eilėraštuką. Nuolatos Lietuvos broliai kažkur jauja. Saulė teka, mėnuo dega, upės nesustoja. Tu, dangau, beribis, laimėk, tau mūsų žygis. Buvom baisiai suvaryti, bet sapnavom vytį. Ačiū. Sveikata ir gyvybė.